patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki visi įsijungę, sveikas Sauliau. Labą dieną. Aną dieną, kalbėdama šitoj studijoje su Mykolu Katkum, kas nematėt, siūlau susirasti tą mūsų pokalbį, kuris sukosi visgi apie mūsų tokius įdomius laikus, kuomet žmonės nelabai besupranta, kur čia yra tiesa, o kur čia šiek tiek yra manipuliacija. Ir man galvoj kažkaip ėmė vartaliotis tokia frazė, kognityvinis karas. Ir aš kažkaip prisiminiau visus tos laikus, kuomet mes su Saulium susitikdavome, kalbėdavome apie tai, kaip mumis manipuliuoja. Tai šiandien aš noriu jums pristatyti atsargos pulkininką Saulių Guzevičių, kas nežino arba primiršo, tai tas žmogus, kuris yra vienas iš arba pagrindinis specialiųjų operacijų paėgų kūrėjas, ten kovos su terorizmo padaliniu vienas teigėjo. Dabar aš kaip suprantu, atsparumo hibridinėms grėsmėms grupės vadovas. Jeigu ne taip kažką pasakiau, tai prašau patikslinti. Jo. Buvau prieš išeinant į atsargą, būtent tose pozicijose, bet 56 metų jau mus visus kaip pulkininko laipsnio išleidžia į atsargą, tai aš esu atsargos pulkininkas. Gerai, tai niekas nenubraukė, nes buvusių, kaip mes žinom, nebūna ir aš siūsdama Sauliui šiek tiek tas informacijos, ką aš norėčiau matyti, sakiau, kad mes šioje laidoje galbūt galėtume suskirstyti tris segmentus į mus, apie draugus, sąjungininkus ir priešus, nes šitos trys sudėtinės dalys, tie trikampiai vienai par kitaip sąveikauja ir kuria tą tokią realybę. Bet prieš tai aš norėjau visgi pasižiūrėti, kadangi kovo 11 ne taip jau ir seniai įvyko, minėjome, o dabar mes minėjome dar neseniau NATO šitas visas metinės 20-asias. Kaip žmogus, kuris nuo pat pirmųjų dienų faktiškai prie valstybės kūrimosi to laivo, ar kaip čia pavadinsim, stovėjęs, ar galėtume vertinti tos taškus, kuriais mes ėjome į šitą dabartinį momentą, kada, kieni sakot, Lietuva niekada nebuvo tokia saugi, kaip yra dabar, kiti sakot, mus to užpuls. Na, tiesiog, kokias tau mintis šiuo metu sukasi galvoje apie tai, kur mes čia atsidūrėm per tos 30-mečius virš? Na, be abejo, reikia įsivertinti labai aiškiai, kad mes esam NATO nariai ir Europos Sąjungos. Tai yra labai daug. Šiai dienai ir iki 2004 metų mes jais nebuvom. Ir aišku, mums gelbėjo tai, kad Rusija nebuvo dar tiek sustiprėjus ir tiek suižulėjus iki to laiko, bet mes labai laiku spėjom į šitą traukinį šarvuotą. Ir tai mus gelbsti nuo daugybės problemų, nes pasižiūrėkite į kitas respublikas buvusios Sovietų Sąjungos, kurios atsiskyrė. Ir čia turbūt reiktų paminėti tos išaldytus konfliktus, ko Rusija buvo meistriškai sukurianti iš karto. Ir tas pirmas išaldytas konfliktas prasideda 93 metais Moldova, kai ten tik kyla mintis ar susijungti, ar visai įsilieja į Rumuniją, iš karto Padniestrės konfliktas ir jis užmarinuotas iki šiol. Azerbaidžianas ir Armenija. Tik Azerbaidžianas pradeda galvoti, prisimena savo giminystę su Turkija ir nori pradėti labiau bendradarbiauti. Mes gaunam, iškart jie gauna Kalnų Karabachą, dvi valstybės, išaldytas konfliktas ir prikaustyti gruzinai. Gruzinai, Abchazija ir Osetija, ir vėliau Pietų Osetija, 2008 metai. Ir Ukraina, 2014 metais, Krymas ir kitos teritorijos atplėštos separatistų ir Rusijos kariuomenės. Ir jiem tai labai sėkmingai sekėsi, daugybę laiko. Jie to negalėjo padaryti mums jau vėliau, dėl minėtų įstojimo, dėl valios, aišku, labai ryštingos, dėl sugebėjimo tą politinį testinumą vykdyti, aš manau, ir vėliau įstojusi tokias organizacijas, kaip NATO jau čia buvo paminėta. Bet šiai dienai iš vienos pusės tas saugumas daug rimtesnis užtikrinamas sąjungininkų, iš kitos pusės Rusija jau yra visai kitokia. Ir jinai ir taip buvo sunkiai prognozuojama, bet po 22 metų pilno spektro įsiveržimo į Ukrainą ir vykdomo karo iki dabar jinai tapo dar mažiau prognozuojama. Todėl va, tas vis jėgų balansas ir rizikos pusiausvyra išlieka. Ir Rusijos grėsmės niekur nedingo. O jeigu žiūrint dar tą
trumpai kelią, nu, pergalė, žinoma, kad Europos Sąjunga buvo referendumas, kurį padėjo netgi šiek tiek laimėti, nes dalis žmonių nežinojo, ar jie nori visgi būti Europos Sąjungoje, turbūt dalis iki šiol gailisi, kaip ir NATO narystės, o kokios klaidos, jeigu taip pasižiūrėsim į savo statybą valstybės per tą laiką padarytos? Dėl to gailėjimasi dėl NATO, tai na, čia turi būti jau visiškai keistuoliai, kad gailėtųsi. Arba penkta kolona, kuri yra visiška Kremliaus mylėtoja. Nes net tarnaujant NATO štabe, nuo 2015 iki 2019 metų, tai teko tarnauti irgi informacinių karų srityje ir strateginės komunikacijos, tai buvo atliktos apklausos įvairiose valstybėse, ir nes buvo norima daryti kampanijas informacinės, kad pasitikėjimą NATO, sukelti NATO valstybių viduje. Ir kai atėjo klausimas iki Lietuvos, kur buvo atliktos apklausos, jiems sakė, čia nereikia daryti jokios informacinės kampanijos. Čia yra toks palaikymas, kokio mes kitur net vakarų Europoje toli gražu iki tokio palaikymo NATO. Dabar, sakykim, iš paklaustų jūsų klaidų, tai aš galėčiau kalbėti už gynybą kaip kareivis tik tai. Ir čia jau nuskambėjo daug ir mano kolegų labai vertinimų atsargos karių, tai mes praradom laiko vystydami mūsų kariuomenę ir mūsų kariuomenės pajėgumus. Nes buvo tokie periodai, kai iš vis buvo svarstama, kad mums nereikia teritorinės gynybos visai ir kad kariuomenė turi būti, čia visiškai oficialus buvo pareiškimai, kad kariuomenė turi būti tik ekspedicinė, ir štai mes tik tai dalyvausime užsienį misijose su mūsų sąjungininkais, ir čia jau priešų kaip nėra. Teisybės dėliai reikia pasakyti, kad tokios bangos ėjo net iš NATO sąjungininkų, ir buvo sakoma, va, trečiais metais prieš mums stojant, ketvirtais, kad priešas didžiausias terorizmas. Jūs atsimenat, po rugsėjo 11 buvo paskelbtas tas amerikiečių GWAT, Global War on Terror. Ir buvo susikoncentruota į vakarų civilizaciją, susikoncentravo į terorizmą, kuris buvo grėsmė ir išlieka ir dabar. Bet rusai buvo nuvertinti, ir tai buvo didžiulė klaida. Ir ne tik mūsų. Jie tą išnaudojo faktiškai laikotarpį savo šnipų tam tinklui plėsti, ar ne? Absoliučiai. Ir ruoždamiesi. Gaudavo mokymus iš vakarų kolegų, bazės buvo statomos, jiems treniruočių. NATO valstybių struktūrų. Tai kaip dabar atrodo tas atkaras su terorizmu ir dabar vat, įvykis Maskvoje, kurį jie apgailėtina jų propagandos, na, mašina bando paversti kažkokį, nu net patiems, ten vienas iš Bortnikovas, man atrodo, taip labai kreivai šipsodamas jis atsako, aišku, kad Ukraina, kai jo klausė, čia ISIS ar Ukraina, kaip atrodo dabar vat, tas momentas su Rusijos ir islamo fanatikų santykyje. Na, be abejo, matom, kad terorizmas niekur nedingo. Jis gal net metodai labai panašus, ir jeigu čia palyginti su Nordos išpoliu, tai irgi daug paralelių galima brėžti. Bet gal kiek keičiasi jų taikiniai teroristų, ir, sakykime, jie aišku, Afganistane situacija pasikeitė, išvedus iš ten vakariečių kariuomenės, bet ten tarp jų vidinės trintis yra, kas, aišku, padeda mums labai ir atitolina jų tas grėsmės, nes Afganistano ISIS konfliktuoja su talybais ir panašios organizacijos, tai ko jie mažiau sutars viduj, tuo geriau mums, bet kokiu atveju. Bet vis dėlto jie veikia, ir va, tas išpolis parodo. O prie Rusijos melų, na, tai yra nuolatinė būsena jų, ir ten negalima tikėti nieko, kas yra transliuojama. Bet kaip metai nutolsta, ir mes patys tų gyvieji įvykių dalyviai, aišku, buvom labai jauni ir nieko nelabai suprantantis gero apie pasaulį, mums tai buvo kaip istorijos dovana, kaip atrodo visgi. Nu, Landsbergis profesorius pasakęs, kad čia nu, buvo istorijos dvi orlaidės 20 amžiai ir mes du kartus išlindom prie jas. Kaip dabar atrodo, nu, kaip Rusija, koks turėjo būti sukrėtimas tai totalitariniai sistemai, kad jinai leistų be kraujo praleimo faktiškai, jeigu neskaičiuosim, aišku, žuvusių jiems amžinas atminimas sausio 13 ir dar viena kita auka visgi tai palyginti labai lengvai mus paleido. Tiesiog mes pasinaudojom situaciją, o ir labai sėkmingai. Ir aš manau, mes ją pasinaudojom už tai, kad mes laukiam. Mes to laukiam.
Na, iš tikrųjų, mes nuo, čia tik pasikartosiu, keletą kartų minėjau, kaip mes po 16-17 metų buvom ir mes sėdėdavom sapeginės miškuose prie laužų su alum Antakalnio Hebra, tai mes jau tada sakydavom, kad vieną dieną mes šitos okupantus išvaikysim iš čia ir atkursim valstybę bendrom jėgom. Tarusime, ne vien Antakalnio Hebra, bet ir žodžiu, visi, bet tas tikėjimas jis buvo, jis atėjo matyti šeimų, iš draugų ratų ir Ir jis buvo, ir kai tik tai atsirado galimybė, mes ją iš karto paėmėm ir pasinaudojom patys pirmybėje. Ir nepriklausomybė buvo paskelta tik Lietuvoje, o deja kiti žiūrėjo metus laiko, kol baigėsi pušas iš už kampo, kaipgi mums pasiseks. Ir mums pasisekė gerai, už tai mūsų dvigubai nekenčia Maskovytyje, todėl kad mes dar prie viso kito esam blogas pavyzdys tarp visiems aplinkiniam. O tai išėjtų, kad Ukraina nelabai laukė, jie gavo tą dovaną ir paskui jie patys kurį laiką flirtavo ir neapsisprendė, kurią pusę eina ir ta kaina. Jo, kaip vertino NATO kolegos, jie buvo ant tvoros. Mm-hmm. Ir tik tai buvo žiūrima, į kurią pusę jie nukris. Ir tenki buvo tokie periodai, kaip Juščenka jau atrodė, jie visai pasisukė į vakarus. Po to Janukovičius, jie visai pasisuko atgal. Ir beje, čia labai kas atsitiko su ukrainiečių kariuomenė, ką mes pamatėm 14 metais, tai prie Janukovičius jinai buvo absoliučiai visiškai demoralizuota, nustekenta ir mes panašią situaciją turėjom po Rusijos-Gruzijos karo. Tai yra 9-10 metai šaukimas sustabdytas, biudžetas 0,78, nuperkami laivai išminavimo už visus likusius, vietoj to, kad atkurt šaukimą, natūralų motivacija pas kurių skrenda, daug kas išsivaikšto, tai buvo labai liūdna situacija ir ačiū Dievui, po 2014 metų ir čia tuometinės prezidentės pastangų ir komandos ir dar, bet buvo labai ryštingai vis dėlto nuspręsta padaryti rimtų žingsnius įsigijimų srity ir vat būtent tada mes ir padarom labai rimtus pirkinius pirmus. Tai yra haubicos PZH 2000, būtent tada sprendimai padaryti ir sutartis ir nešiojamos prieš lėktuvinės ginkluotės sistemos Grom, Lenkų ir bokseriai tada pajudė iš eigos. Tai čia vat galų gale kažkas rimtesnio pajudėjo. Bet aišku, spragų dar yra didžiulių ir kaip minėjau, laikas prarastas ir va čia buvo keista situacija, kad per šitos du karo metus mes kai kurių spragų net ten pajudėjimų nebuvo už taisyties. Na tai taip, tie dviejai metai ir atrodė, kad čia jau tikrai viskas čia jau aišku, čia jau nebėra ką apskaitai svarstyti, jau tas priešas, kuris visą laiką buvo taip suvokimas, kas jisai yra, bet jisai parodė, na ir dar su detalėmis parodė, kas yra ir visgi. Kartais atrodo, kad dalis žmonių yra, kaip kai kurie sako, rusiškai ždunai, kurie visgi laukia kažko, tai ir jie suaktyvėja ir jų retorika suaktyvėja socialinis tinklas ir aš tada galvoju, teoriškai manoma tokiai po komunistiniai, bet kokia atveju valstybė kažkaip taip kitaip tvarkytis, kad neliktų tų beveik atvirai priešiškų valstybingumų žmonių, kurie įsivaizduoja, kad jie, ką jie, nori būti, kad čia būtų Donetskas ar kaip išėjimai čia? Na, demokratija, įstatymai, taisyklės ir mes neturim tapti tokie, kaip mūsų kaimynai rytuose ir mes turim kelti tinkamus klausimus. Kaip vienas iš generolų mėgdavo sakyti, kad jeigu klausimas teisingas, tai atsakymas jau nebe toks svarbus. Na gerai, bet pats paminėjote tą penktą koloną. Ar yra numanoma jos, na, kad ir iš anksčiau, jeigu pasižiūrėti aktyveisniais laikotarpiais dirbant su ta propaganda, dydis, sudėtis, reikšmė, kas tai yra per žmonės, ko jie siekia iš tiesų, ar ten yra tiesiog monetizacija ir tiesiog gyvenimo būdas užsidirbti taip pinigų? Tai ką mes matom ir socialiniai medijai, ką mes matom iš įvairių pasisakymų ir veiklų tam tikrų provokatyvių, tai yra mūsų paminklų karių tepliojimų ir vėliavų niekinimų, tai dalis tų žmonių matosi yra visiškai ideologiškai prilipę prie Maskolijos ir ten net ne finansai pagrindinis klausimas, o tiesiog ideologija, jie to tiki, jiem tos reikia didybės Rusijos imperijos,
Ir vat jie tokie yra, nu tokių žmonių visur būna. Ir kiti, aišku, priklausomi nuo finansinių visokių projektų, kurie tiesiog vysto ir pačių įvairiausių tipų. Dabar apie tiksliau į tuos klausimus, ko jūs paklausėt, tai čia galėtų mūsų žvalgybą atsakyti, jeigu galėtų, bet jie pakankamai aiškiai pasako, kad vien tas didėjantis dabar baltarusių skaičius, jiem jau kelia didelį susirūpinimą, todėl, kad jie nebeturi pajėgumų filtruoti visus atvykstančius žmonės jau toli nuo to, ką jie labai aiškiai pasako. Ir dar vienas momentas, kad didelė dalis tų atvykstančių žmonių yra visiškai ideologiškai, na, mum priešiškai, nes jie sako, kad mes esam žmudzinai, užgrobėm jų istoriją, užgrobėm jų sostinę ir pavogėm iš jų tą istoriją ir žino, čia veda net prie tokios galimos rekonkistos, todėl kad jeigu mes pažiūrėsim Zapad pratybų scenarijus, tai nuo 2013 metų pastovė per aktyvę fazę Zapad pratybos, kai nuo Vilniaus 300 klikų būna sukoncentruotos rusų ir baltarusų pajėgos iš vienos pusės, iš kitos karaliaučių jos taip pat sukoncentruotos nuolat pradedama sakyti, kad štai Vilnius turi priklausyti Baltarusijai arba Lukašenkai, todėl kad Lietuvos valstybė viduramžiais sukūrė belarusų etnosas. Čia yra quote Lukašenkos pasakymas 22 metais. Tai akivaizdžios yra teritorinės pretenzijos ir beje, man tarnojant NATO, tai teko aptarinėti tai su natiečiais ir aš pamačiau, kaip šita informacija, kuri buvo labai kruopščiai patikrinta, jinai pagreitino dislokavimą Enhanced Forward Presence su batalionų dislokavimą čionai, nes tai yra teritorinės pretenzijos, kitaip tariant, ruošiama dirva galimai invazijai. Čia yra režimo teiginys. Aš pasidalinsiu dabar žinomo žmogaus, bet neįvardyto neoficialią nuomonę, kuris apie litvinizmą štai kaip yra pasakęs, kad iš tiesų čia atvažiuojantis Baltarus yra daugiausiai jų apolitiški, bailūs, niekur nenorintis besikišti žmonės, kurie tiesiog nori, na, kaip ir Rusai Rusijai, turbūt, kad jų niekas neliestų. Ir kad tarp jų šitų, vat, jiems tas LDK, tenai Mindovgas ar Vitovtas jiems realiai nusispjauti ir kad čia realiai yra, na, daroma manipuliatyvi veiks iš, na, tų FSB ar GRU ar kažkokių, tai reiškia, tų provokatorių, kuriems labai tinka šitą dalyką, na, skaluoti, kad lietuviai patys juos pradėtų kažkaip čia terorizuoti, šaukdami kažkokį pasipriešimą. Gali tai būti, ar visgi čia naiviai, man nuo žmogus? Nežinau, kas tokia jums pasakė nuomonė, bet jinai toli nuo realybės. Bet čia reiktų, aš manau, įsivardinti du dalykus, labai svarbius, kalbant šito klausimu. Vienas dalykas, be abejo, kad litvinizmu naudojasi ir FSB, ir KGB Baltarusijos. Viena reikšmė. Jie pila žybalo į ugnį, kiekvieną įmanoma proga, daro įvairias provokacijas ir jie nori skatinti trinti. Bet pats litvinizmas, ta idėja, ar gerai, vadinkim tai istorijos savinimus, jeigu ta žodis netinka, nes čia buvo pareiškimų net iš opozicijos vadovo, kad litvinizmo nėra. Bet, na, tai dėja absoliučiai netitinka realybės. Ir jis yra, ir jis išugdytas dar mokyklos suolose Baltarusijoje, todėl, kad čia analitikai kariuomenės strateginės komunikacijos buvo susirinkę informaciją apie mokymo programas Baltarusijos mokyklose. Ir ten labai yra aiškiai linija brėžiama, kasgi iš tikrųjų sukūrė valstybę, Baltarusių valstybę, kuri vadinasi Lietuva. Tai, nu, keistas pavadinimas tik tai. Bet visą tai padarė rusienai, arba baltarusiai, protėviai, provoslavai, o reiškia, buvo kažkokios gentis baltų, žmudzinai, kažkur, kurie irgi, vieni sako, kad buvo prijungti, o kiti sako, kad na, irgi sudalyvavo ten keletas kaimų, žodžiu, toj valstybei. Tai yra absoliučiai netitinka tikrovės ir dėje mes tai stebėjome nuo 2005 metų. Ir tą pasikeitus. Tuo metu buvo atrodo egzotika, ką jie čia susigalvojo, bet čia buvo visgi grand master planą, ne? Absoliučiai. Ir mes iš pradžių juokėmės. Iš to, nes na, tai na, visiškai netitinka tikrovės, faktų apie tai daugybė ir metraščių ir darbų parašyta ir vakaruose ir pas mus Lietuvoje ir net toj pačioj Rusijoje giliau pažiūrėjus, ten dar kai jie nebuvo užspausti visai režimo, tai pas juos dar buvo tokie aiškus traktavimai. Dabar vėl beje jau atsiranda, dabar dėl kitų priežasčių, aš manau,
bet yra. Bet taigi, ta informacija, kokią mes juokiamės iki 2013, kol pamatėm per Zapad pratybas, kokios yra tikrosios priežastys. Skatinimo ir naudojimosi litvinizmu. Bet pasakyti, kad štai to litvinizmo na, nėra visai ir čia mažai kas jo domėsi, na tai neteisinga, todėl kad ta informacija jūs buvo daugiau negu reikia, kokią mes gaudavom stratkome iš verslininkų sričių, iš net rekonstruktorių klubų, kurie viduramžių riterius ten turnyrus organizuodavo, kurie su baltarusais draugavo, iš meno sričių, iš turistų, kurie pats profesorius Bumlauskas yra nekartą pasakęs, kad nuvažiuoja turistų grupė į Baltarusiją ir ateina pas mane su ašaro makyse moteris ir sako, iš mūsų tyčiojasi ten nuvažiavę. Mes išlipam prie paminklo Gediminui ir sakom, va, kokie jūs šaunuoliai pastatėt mūsų valdovui. Jie vos nespjauna į vedę, sako, čia ne jūsų valdovas. Čia mūsų valdovas. Ir tai yra tų faktų, na, jų yra per daug. Tai yra to nematyti, yra labai neatsakinga ir pavojinga. Ir noriu tik pasakyti apie tą pasalą, į kurią mes įtraukti. Nes dabar daug diskusijų, kad štai tas litvinizmas jo naudojasi, KGB, aišku, naudojasi. Tai tą reikia irgi pripažinti, ir tai pripažinta. Antras dalykas yra supinama į krūvą. Istorijos savinimasis arba perrašymas, kad Kremlius yra meistras šito dalyko, su pagalba demokratėjimui Baltarusijos. Tai yra didžiulė klaida. Tai reikia atskirti. Ir čia nesenai teko dalyvauti diskusijoje ir ten buvo irgi taip pat Baltarusijos atstovai opozicijos, sakykime. Ir buvo irgi užduotas klausimas, tai kaipgi vat čia lietuviai, kad nu, nereikia pasiduoti KGB provokacijom ir kas čia galėtų padėti, tai mūsų pasakymas ir analitikų kolegų ir buvo toks, kad geriausiai šią problemą galėtų išspręsti patys baltarusai. Dėl kad jeigu jie traktuotų tikrą istoriją ir pasakytų, ne, mes nepasiduodam KGB provokacijom, voilà. Mes galim uždaryti temą, bet tai nebus paprasta. O matant va šitą planą, ir, nes jie mėgsta numesti tą naratyvą ir čia vakaruose ypač pasigauna nu, tą suvalkų koridorių, visi nežino, kur kas ten per koridorius, kas per suvalką ir kur, kokioje čia jisai šaly yra, bet jie žino, kad čia yra pavangiausia vieta žemėje, kaip čia nuskambėjo netgi pernai. Visgi, pagal viską, man atrodo, Vilnius galėtų būti tas jų na, geidžiamas taikinys labiau negu kažkoks tai tenai susijungimas Baltarusijos ir Kaliningrado srities. Pagal tas vat, pratybas ir kitokius, reiškia, tokius nu, istorinio teisingumo kabutės atstatymo. Vienareikšmiai Vilnius jau yra vienas iš taikinių, ir aš jau paminėjau tas apat pratybas ir jų scenarijus, kaip yra, tai su Volkų koridorius uždarimas, tai tik tai plano dalis, nes ten reikia eiti ir per miestus, per kelius, ten, žodžiu, viskas sužiūrėta, sudėliota. Tai Vilnius be abejo yra vienas iš objektų, kas norima, kaip jie sako, gražinti Baltarusia. Bet Vilniaus matome netgi tokią tyliai okupaciją, kur toksai tokia yra formuluotė, kurią panaudojo kažkada Australų vienas rašytojas, kalbėdamas apie Kinijos įtaką Australijai. Gatvėse, parkuose, skveruose, parduotuvėse niekada tiek neskambėjo slavų kalba, tiksliau, net ne slavų, rusų kalba, nežinau, ar ten žmonės iš Ukrainos kalba, ar Baltarusijos, ar Rusijos, kaip atrodo pačios vadinamosios rusų opozicijos čia atsiradimas ir jų įtaka arba prasmė netgi galbūt taip performuočiau, nes man atrodo po Navalno nužudimo apie įtaką politiniams procesams naivų yra apskritai kalbėti. Na, manau, iš tikrųjų šitą klausimą čia vėlgi turėtų atsakyti tiek patys politikai, tiek specialiosios tarnybos, bet natūralu, kad kai išgirstama yra iš Rusijos opozicionierių ir pakankamai žinomų, arba straipsniai parašomi su absoliučiai litvinistiniu naratyvu, ir vos nepakartojant Dugino garsiją frazę, kad visada reikia atsiminti, kad buvo dvi Rusi. Rus Maskovskaja ir Rus Litovskaja. Ir tai yra truputį kitai žodžiais pakartojama iš opozicionierių. Tai tada kyla klausimas, kiek opozicijos yra opozicijoje. Taip. Gerai, matai, galas tavo pozicija. Dabar truputį dar apie mūsų pačių veiklą. Ukrainai parama, jinai yra pakankama, ar daugiau kalbam, ar gal yra kažko, ko mes nežinome. Ką dar gali Lietuva padaryti, kad padėtų jums nugalėti? Aišku, super planas ar tikslas pasiektas būtų, jeigu mum pavyktų išbūdinti vakarus.
dėl paramos. Nes aš manau, Lietuvos pusė padarė labai daug ir ką mes girdim iš Baltarusų. Ir kiek jiem teikiama parama ir tu jiem pasakai, nu žinoma, mes negalim čia jums pristatyti raketų taurus, nes nu, mūsų nėra šalis tokia didelė ir populiacija. Tai jie sako, nu jūs nesat labai dideli, bet širdis pas jūs didelė. Tai čia iš pačių baltarusų. Tai aš atsiprašau, iš pačių ukrainiečių. Ir čia aš manau tas diplomatinis advokatavimas ar net įtikinimas vakariečių galų gale rimčiau palaikyti Ukrainą, nes jie labai aiškiai sako, ko jam reikia. Ir vakarų visi vertintojai ir žvalgybo ir tyrimo institutai pasako, ko jam reikia. Tai yra labai aišku. Visada sviediniai, artilerijos, jeigu jie turi daug sistemų, bet irgi dar nepamaišytų, bet sviediniai. Artilerijos sviediniai. Tai dronus jie pasidaro patys. Dar vakarai net iki galo nesuprato. Pradeda, bet iki galo nesuprato mažųjų dronų reikšmės. Ir oro gynyba. Oro gynyba, todėl kad rusai vis daugiau daužo civilinius taikinius ir to stengiasi demoralizuoti. Jų valia priešintis. O ta iniciatyva 4% BVP, na, žinoma, kad čia toks darom iš serijos akciją, apsiginsim. Ar gali teoriškai Lietuva tapti tokio nu, Izraelio arba Šveicarija, Rusijos pašonį, kur per amžius, ne 20 metų, o bent jau 100, nu, toks forpostas, kuris neįveikiamas įvertinus kariškio žvilgsnių nu, geografiją, demografiją, ekonomiką. Ar čia visgi tokia yra išgaiščio padiktuota laikina būsena? Su tokiais kaimynais Lietuva turi tapti. Ta Šveicarija ir Izraeliu. Jis turi tapti. Nes istorijos pamokos ir dabartinė situacija mums akivaizdžiai diktuoja, kokią kryptimą mes turim judėti. Bet dėl biudžeto padidinimo man susidaro įspūdis ir mano kolegom, kad yra per daug kalbų apie patį biudžetą ir pačius pinigus. Mes turėtume kalbėti, ko mums labiausiai reikia. Va čia yra pats svarbiausias dalykas, nes dabar gaunasi taip kalbant, nes tie pinigai vis tiek iš visuomenės ateis. Ar tai būtų verslas, ar tai visi kartu, ar atskirai kažkokie mokesčiai, vis tiek ateis iš visuomenės. Bet dabar, kai kalbama tik apie pinigus ir skamba taip, duokit pinigų, nes duokit pinigų. Jo. Ir tikslas yra pinigai, bet čia kaip priemonė. Taip, bet tikslas yra absoliučiai visai kitas. Mm. Pinigai yra tik priemonė. Todėl apie tą priemonę reiktų kalbėti pačiam gale. Ir reiktų pasakyti, štai mes pridengiam Šiaulius su dviem baterijom vidutinio nuotolio. Mm. Su raketom Amrams, jeigu jas įpirkti, Amrams R, jos padeigia 500 km spindulį, dvi baterijos jau dvigubai tiek, 305 km į viršų, pakankamai raketų. Jas ten pasistengus galima pritaikyti ir antžeminiam taikiniam naikinti per didžiulį atstumą, jeigu ką. Bet kiti uostai pas mus nepridengti, miestai nepridengti pas mus piliečiai. Mes dabar turim didžiulius jūros vartus į NATO, tiesiai į NATO, milžiniškus, plačius, švediškus vartus į NATO. Bet vartams reikalingi sargybiniai. Ir sargybinių, kurie turėtų būti ir prieš lėktuvinės sistemos, trumpo ir vidutinio nuotolio, nes jo dėl ilgojo šiek tiek vėliau pakalbėsiu. Ir taip pat vandens, priem dronai, robotika visa. Ir todėl, kad net jeigu suvalkų koridorių uždaro, tai yra dar du keliai lieka, vienas oro kelias, ir jūrų kelias, bet mums reikia oro ir jūrų kelią pridengti, kad jis būtų kiek įmanoma saugesnis. Ir kad ten neatvyktų priešai, o galėtų atvykti sąjungininkai. Reiškia, mums reikia dengti oruosius. Hostomelio pavyzdys. Jeigu ukrainiečiai nebūtų numušę desantinių lėktuvų, viskas, jie būtų nusileidę ten ir uždarę Kievą. Bet jie padarė savo darbą oro gynybą. Tai pirmas dalykas, kas yra reikalinga, tai yra oro gynyba. Ir čia vienas generolas per vieną pokalbį net suskaičiavo, kiek čia tų raketų reiks. Ir nes mes turim Klaipėdą, Šiaulius, Kauną, Vilnių.
Tai būtų aiškiau, yra nu, pirkinių sąrašas ir tada taip, jau ir, kiek pinigų reikia. Taip, tada robotika, ko mums taip, reikia, irgi buvom paminėję. Mm. Ir tada finale mes sakom, vat, mėly piliečiai, kad mes apsaugotume savo oro uostus, kad čia priešo desantininkai nesuleistų, ir jūs, kiek įmanoma, galėtume apsaugoti nuo oro atakų, mums dar trūksta vat tiek pinigų. Ir jeigu dabar mes, vat, dėl vat šitų projektų, nes mums vat truputį trūksta, pasistengtume, tai mes paimtume juos ir įgyvendintume. Ir mes vat jau norim sutartis pasirašyti. Ar mes galim sutart dabar dėl tų 4, 3, 3,5, whatever, kiek yra, bet mes matytume tada sumas. Nes dvi baterijos NASAMS-u mums kainavo 128 milijonus. Čia yra informacija iš viešos erdvės. Mhm. Gal ten kažkiek daugiau, kažkiek mažiau, bet taip, taip yra pateikiama. Tai galima paskaičiuoti. Dabar pas mus kalbama apie milijardus ten kažkam. Tai, tai kiek mes galėtume sutvarkyti oro gynybą? Dar galingesnės. Išmanesnės. Efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.